ačiū vyrams už kantrybę. Nes ten buvo tokių apraiškų iš šono, ten kažkas ten, žino, ten nevardinsiu ar kažkaip ten tokia panikėlė jau iš karto, jau čia minus 7, minus 8. Labai lengva greitai supanikuoti, visi nuleidžia rankas ir rungtynės pasibaigia ir atiduoti. Mes kentėjom iš tikro. Va ta kantrybė komandoje, aš manau, kad tai yra vienas iš svarbiausių tokių bruožų. Kovingumas, kantrybė. Aišku, tie dalykai padėjo, be abejo, mums padėjo tas sprendimas, kad išleidau Marių į žaidėjų. Iš tikrųjų, labai, taip sakykime, Šenonas, galbūt aš jį perlaikiau, pradžioje jis labai gerai žaidė, perlaikiau ant suolo, nes Bryantas liktai neblogai žaidė, tai jo kitas išėjimas buvo toks, sakykime, silpnesnis. Ir aš, aišku, matydamas, kad minus 7 taškai priėmiau sprendimą, kad reikia truputėlį tam polime kažkur tai kažką tai nuveikti. Tai va, tai Marių išleidėsi žaidėjų, išsiplėtė žaidimas, Darius atsidarė tritaškių, Marius po to išprovokavo Ignas, mes grįžom į rungtynės. Aišku, buvo svarbu gynyba, be jokios abejonės, bet jau ten, tu čia nori, nenori, mes gynėmėms neblogai šiandien. Tikrai neblogai, tikrai buvo tokių situacijų, kur Džiugas Slavinskas, kur rizikavom šiandien 2-2 tritaškai. Žmogus, kur meta tikrai su visa pagarba jo metimui, dirbo turbūt visą kitą, bet tikrai ne 2-2. 3-1 galbūt, va taip, va. Tai ten, kur rizikavom, tokias vėl nepasisekė tam tikrose situacijose. Bet sakau, ta kantrybė tokia, ne panika, žaidėm, kentėjom, matėsi, nesiseka, kažkur kvailų baudų prisidarėm, nesubaudavom, kur reikia. Bet kentėjom ir išlaukėm savo momentą ir, manau, mes smogėm pačiu tuo svarbiausiu metu, kada reikia. Jūcikas turbūt maloniai nustebino šiandien. Taip, be jokios abejonės. Dabar kalbėti apie Julių, kaip apie žmogų su atvirai kalbėkim su antsvoriu, kas buvo. Mes to neslėpėm ir komandoje, ir čia nėra ką slėpti. Jisai dabar susitvarkė su tuo ir būtent taip, kaip pradžioje sezono jis buvo matytas, kad bus, su Norbertu gal petys į petį, o galbūt labiau pagrindinis centras, sakykime. Tai jis šiandien žaidė ir įrodinėjo savo žaidimu, tris stogus davė, pagaliau pakilo nuo žemės tas mūsų tarpatlantinis Boeingas, kaip sako. Jo, tai smagu dėl jo, tikrai geros jo rungtynės ir aš tikiuosi, kad jisai nesukiuš, nebepaleis savęs ir bus taip, kas iš jo tikimas ir ką jis iš tikro gali. Tai taip. Aš vat sakau, tas sprendimas tikrai padėjo. Marius dar plus tikras klaipėdietis, tai klaipėdiečiam atseikėjo saviem, čia kaip visat būna, bet ne todėl, jis tiesiog gerai vykdė savo pareigas, žaidėjo protingai, ramiai, ten kur reikėjo padavė pasą, kur reikėjo pats užatakavo, įmetė galų gale. Tai tikrai Marius buvo labai svarbi grandis mūsų rungtynėse. Ir tiesa, dar norėjau paminėti, aišku, Žygimantą Skučią. Čia praeitose rungtynėse aš jį bariau stipriai, ko neveikiau. Bet šitose rungtynėse jis buvo tikras vyras. Be jokių nesąmonių ten kažkokių, tai be kvailyšių. To, ko iš jo tikimėms, tada jis žaidžia tuo aukščiausiu lygiu. Ne veltui jis kažkada buvo rinktiniai su Jonu Valančiūnu. Tai žmogus, kuris tikrai gali žaisti aukštam lygiai krepšinį, bet jį suvaldytą eržio, tik patikėkit, kad tikrai nesunku, nelengva vis dėlto. Tai šiandien, aišku, dėkingas ir Žygius, už jo tą galvą, ramybę, koncentraciją, mes kalbėjom, šnekėjom, dirbam daug. Turbūt kitose rungtynėse jis vėl nutrūks dabar, bet viliuosi, kad ne. Tai smagu matyti buvo tokią kovingą ir kantrą savo komandą. Šulskis 14 minučių ir tik kažkaip. Vytas mano buvo, jis pusę treniruotės atbuvo, galima taip sakyti. Jisai penktadienį pasitrenavo pusę treniruotės, ketvirtadienį šiek tiek. Tai ten Vytas, čia ačiū, kad jis man 14 minučių leido nuo Žygimanto nuimti. Žygimantas čiurną po dviejų kelnių pasisuko, žaidė su išsukta čiurna. Tai, sakau, Žygiui didžiausios pagiros šiandien tikrai rungtynė. Neptūnas kundėsi, Norgė, jūsų planas buvo, jūs švarginas pausti švarginas. Nežinau, ar čia galima taip sakyti, nugi turi. Sakė, pabaigojant, jeigu pritrūko tavo nuomonė kaip.
Mes patys žaidėm čempionų lygoje, aš pats buvau treneriu ir tikrai žinau, tos kelionės jos yra varginančios, bet kas įdomiausia, aš galiu atsakyti taip, kad mes laimėjom rungtynės būtent, tai jie dar turėjo čia dieną visą laisą, o mes laimėję esam tris rungtynės būtent po nuovargio. Tai kažkaip ir jie turi tikrai suolą, jie turi žaidėjus. Gal Dorsio vieno neturėjo, taip sakykim, bet nežinau. Nu, bet aišku, treneris, jeigu Tomas sakė, kad jiem čia yra nuovargis, tai jisai geriau savo komandą pažįsta. Aš tik tai galiu pasakyti, kad nu, tas nuovargis visgi turėtų pradėti jausis po naujų metų. Šiek tiek tenai sausio gale, va taip va. Dabar šiuo metu dar neturėtų būti ten. Vis tiek turi rotaciją, pradžia dar sezono, dar ten. Kai kas dar nėra net pilnai savęs skleidęs, yra komandos, kurios dar galvoja apie keitimus, tas pats Neptūnas, žinau, kad galvoja apie vieną gal žaidėją, kurį norėjo keisti. Ir mes taip pat mąstėm, lygiai taip pat, taip, kad čia dar ne tas laikas, sakyčiau, dar gruodžio tokia kaip ir pradžia, dar visiems nuovargim, bet, nu, sakau, čia jau ką jie iš savo varpinės, ką sako, tai aš nežinau, gal ir taip. Aišku, mes bandėm, aš prieš rungtynės tą pasakiau, bet aš to neakcentavau. Sakau, greičiausiai jie bus tokie, nu, šiek tiek galbūt pavargę, bet dabar tikėtis, kad tokie jauni bėriai kaip Jogėla, Sedekerskis, jie bus pavargę nuo kažko. Vienintelis, kuris galėjo būti pavargęs, tai sutinku, galbūt Dalinkaitis, bet jisai, sakyčiau, irgi nėra tas žaidžiantis žmogus po 30 minučių. Taip kad man truputėlį šito vietoj, aš labiausiai bijau, kad mes nepagalvotumėm. Kad va, čia gal Klaipėda po kelionės, bet tikrai visą dieną vakar turėjo laisvą ten su treniruotėm, tai galima atsistatyti šio laikiniam priemonėm, tai man buvo baisu, kad mes tokie ne, bet mes pradėjom gerai, užsivedę kovingai, negali pykti dėl pradžios. Ketvirto kelinio 10 taškų priekyje Neptūno jūsų neišgazdino, kaip man? Aš sakau, kantrybė. Mes matėm, kad mes žaidžiam pakankamai neblogai, pakankamai kokybišką krepšinį. Nu, nepataikom laisvi. Gytis Arzevičius duoja ir bolus išmetė. Nu, tai klausykit, žmogus, kuris tikrai gerą ranką turi, gerą metimą, du neliečia lanko, paskui dar ten kažkas tai nelietė lanko. Tris kartus, nu, reikia kentėti. Ieškai, treneris žiūri, galbūt tam pailsėti, ten ant to sužaisti, nu. Tai mes tiesiog kentėjom tuos visus minusus ir iškentėjom. Ir va čia sakau, čia labai didelis komandos toks charakterio bruožas. Labai svarbus, labai svarbus. Na, gaila iš tikrųjų taško, kurį tikrai galėjom išsivežti iš Utenos. O apie priežastis, manau, visiems aiškiai matosi, kad ketvirtam kelinį pritrūkom jėgų, nors tikrai turėjom gan neblogas situacijas, prametėm kelis metimus iš pokrepšių, prametėm baudas labai svarbias. Tai ir nulėmė, kad Utena sugebėjo pavyti ir persverti rezultatą. Kas gerbė nuovargį dar pabaigoje, taip jau atrodo pergalė kišėjant. Na jo, turėjom kažkokį rezervą, aišku, jėgų gal kažkiek trūko jau ir ginantis, atsirado didesnės spragos gynybai, nesusikeitėm gynimaisiais, kur turėjom susikeisti, gavos laisvi metimai, iš to gavos rezultatas. Kodėl duos situacija, kad jis aiškėjo, kad grįžo? Na, laukiam, kad jau pradės jungtis prie komandos, dabar sportuoja pagal kas individualiai, laukiam, kada jis jau turi jungtis, jau turėjo anksčiau jungtis, nežinau, vis dar yra problemų.